Nes bum. Būta, kad kuo daugiau matytųsi jo, žinai, sienų. Tai... Čia kaip vyras be moters, be žmonos nusprendžia įsirengti butą. Iškart valgysiu, tai 2 valandos praėjo, atsidariau, viskas paruošta, nereikia prižiūrėti puodo. Šiandien bus pirmoji naktis mano naujam bute ir dabar kaip tik ateis draugas, padės man susetapinti studiją, tai aš jums viską parodysiu butą, aišku, čia dar nepilnai viskas įrengtais, o kaip tik, man atrodo, pabeldė duris. Tai viskams to parodysiu. O, štai ir Ignas, pagalbininkas mano draugelis, užeikite, kas žino, tas supras, ką tai reiškia, anime fanai. Čia, kai matai, mano yra prabangus kilimas, biudžetinis. Čia industrinis stilius toks. Bet jis toks minkštesnis, visą man patinka. Tai greit, žodžiu, parodysiu butą. Tai šiandien bus pirmoji naktis, taip net nedrąsu, keista pačiam. Atrodo, metus laiko įsirenginėjau. Tai džiaugiuosi, kad savo jėgom, be paskolų, be nieko, truputėlį kiekvieną mėnesį vis po truputį. Ir aišku, užtrukau ne veltui paskutinius 4 metus vis tiek gyvenau su šeima, su mama tam, kad stupyt. Kai visi pinigėlėjo į verslą, nieko beveik savo pagrindinę tik leidus daug kultūrizmui, sportui, svarbiausius dalykus. Nusipirkau, ką reikia, bet tikslas buvo vis tiek investuoti ir butukas savo namus po truputį įsirengti, neskubėti. Ir pagaliau, sakau, taip smagu, aišku, čia dar ne viskas įrengta, čia turėtų būti dar spinta, tai dar taupau pinigėlius, dar čiužinys. Tikriausiai už 4 savaičių varysiu čiužinį išsirinkti, dabar seną atsinešiau. Tai dar visai daug ko trūksta, bet pagaliau jau galiu nakvoti, miegoti, yra virtuvė. Ir fain yra, kad, kaip žinai, savom jėgom, taip sakau, po truputį, aišku, skau ne veltui. Seniausiai galiau, aišku, norėsi vienam gyventi, turėti savo vietą, bet tuos vos ne ten 500–1000 ten nuomos išmes, man atrodo, kvaila, aš jau tus pinigus investavau ir žinau, kad vieną dieną anksčiau ir vėliau įdėsiu daug darbo, dirbsiu, investuosiu ir pasieksiu. Ir vis tiek tikslas yra brandą išauginti, investuotus pinigėlius ir šiai dienai pasispausiu, laikysiuos disciplinos, įdėsiu darbą ir žinau, kad ateityje galėsiu tada mėgautis ir leisti savo tą, ką noriu. Tai gerai, pradėkime turą ir tada video gale aš atsakinėsiu jūsų klausimus, jūs esate uždavę man klausimus, aš tų klausimų dar nežinau, tai man tiesiog Ignas manęs paklausinės ir aš taip stengsiuos greit ir atsakinėti. Gerai, tai kaip matot, nestandartinės šviesos, tai turime kolidorių, dabar išjungiu šviesą ir man išmano toksai kaip ledas. Čia kaip vyras be moters, be žmonos nusprendžia įsirengti butą. Tai čia tokia aš dariau kaip Batmano keivą, man keivą, nes pagalvoju, kad vis tiek bus žmona, bus vaikai ir aš tikrai tokios galimybės daugiau neturėsiu įsirengti. Ir žmona tikrai vis tiek norės pagal ją daryti. Manau, kad Ignas gali turbūt irgi pritart. Tai išnaudojau šitą galimybę savo patį pirmo gyvenimo butą įsirengti taip, kaip aš noriu. Gerai. Pirmas kambarys. Kaip matote, yra paslaptingos durys. Tai čia bus mano gaming rūmas, slešas studija, video filmavimai. Tai dabar aktyviai, vis tiek varžybos bus, bet aktyviai pradėsiu kurti, kaip ir minėjau, edukacinius video. Tai visom temom, klinikiniai tyrimai, mano 11 metų patirtim, ką aš pats išbandžiau, praėjau, mano klaidos. Tada aš vis tiek dabar, kol... kiekvieną dieną pas mane darbas eina tai, kad aš domiuosi įvairiais tyrimais, kas vyksta, kas darosi su mūsų kūnais, naujausia informacija, papildai, longevity, ilgamžiškumas, preparatai, kaip optimizuoti hormonus. Žodžiu, visos tos temos aš padėsiu daryti tokius trumpus edukacinius 10–15 minučių video, kur parodau skaidrės, klinikinius tyrimus, kuom pagristas savo žiniomis. Tai va ta studija dabar renginėjau, kad būtų profesionalus, viskas su mikrofonais, su kameromis, su apšvietimu, kad galėčiau kurti ir edukuoti, dalinti su jumis tą visą informaciją, ką aš noriu sužinoti. Tai va čia toks tikslas šito kambario, plius aišku gaming, nes mėgstu gaming, nemeluosiu, mėgstu anime. Esu dar didelis, vaikas dideliam kūnui. Kažkaip taip. Gerai, tai dabar irgi sugalvojau kažką tokio kitokio, nežinau, tai gera mintis, bet X-menai, naujas X-menų anime, kuris dabar išėjęs, 97-ieji, rekomenduoju būtinai pažiūrėti. Animaciniai X-menus pažiūrėkit, kas kam patinka multikai. Ir dėl to X-menai, nes bum! Tai jau čia padarėm su ledais, tai yra paslėpti, nesimato. Tai va, žinais yra, aišku, aš padariau tokias žaliuzės. Tuomet
Čia, aišku, kad nepilnai įrengta, čia viskas aš ką supirkau studijai, tai man Ignas padės viską susetapinti. Tai čia lempas mes visi, Ignas papasakos, kas per lempas, apšvietimus čia mes sudėsim, kad būtų profesionalus apšvietimas, mikrofonai, laikikliai, kažkas dar. Tada turime metalinę sieną, tai iš ankstesnių video parodysiu, kaip Ignas čia Igno kaip antras darbas, jisai viską daro rankomis. Iš metalų išpjaustė visą šitas ledus, tai dabar galite pamatyti iš seno video iškarpą, kaip viskas maždaug atrodė, kaip jie šviečia, kaip jie neturėtų būti, nes aš pultelėje nepasikeičiau baterijos. Tai dabar jums parodyti, nebent grįs suvosim kažką įdėsim. Iš teliko gal jeigu turi? Jo, gal iš teliko. Nu žodžiu, bet čia mes galime keisti visom įvairiom spalvom, tada kėdė, tada Cohiba cigarai, kai aš buvau Kuboj. Parsivežiau, tai vieno cigaro kaina gal 300 eurų, 300. Čia bent jau Lietuvo mačiau, po kiek jie prasiduoda arba internetiniai parduotuvėj. Tenais vos galima pigiau tiesiai iš fabriko nusipirkti, nes ten buvau ekskursijoj. Tai nusipirkau savo kelis, kaip žodžiu, laimėsiu pro kortą, atsidarysiu šitą ir noriu surūkyti cigarą. Tai dėl to laikau, aišku, žinau, kad negalima laikyti jį su džiuo, žinau, galite nieko nesakyti. Bet tai toks mano tikslas yra varžybų. Tai jo, tai čia bus visa studija, kompas, čia aš dirbsiu su online klientais, konsultacijos, kraujo tyrimų, apžvalgos, sporto mitybos planų sudarimas, žodžiu, visas darbas su online klientais, nes, kaip žinot, mano pagrindinis dabar darbas yra verslas, Insane-Fizz, maisto papildai, drabužiai linija ir tada pagrindė, iš ko gyvenu, tai klientai pildo tasas kiekvieną savaitę, svoris patimus nuotraukos, pagal tai aš atsakau jums, pakomentuoju, ką mano apie savaitės progresą ir sakau, ką mes turiu darę, mažinant, didinant maisto kiekius, galbūt iškrovą, reikia daryti užkrovą, gal didinti žingsnių kiekį, sporto planą, naudos sudarimas kas mėnesį ir taip toliau. Tai čia mano toks ofisiukas ir filmuosim, čia kameros sustatysime darysios edukacinius video YouTube kanalą. Tai būtinai, man dar vis rodo statistika YouTube, kad 70% jūsų, kurie žiūrite, nesate prenumeravę kanalą. Tai tie video bus dažnai keliami, tai prašau, man tikrai įvertinčiau jūsų palaikymą, jeigu prenumeruotumėt kanalą ir aš aktyviau irgi kelsiu tas video. Gerai, judam toliau. Einam toliau, aišku, dar bardakėlis, nes čia tik pirmoji naktis bus. Tai dar nėra spintų. Tai aš šiaip netaip viską čionais dar išsimėčiau. Gerai. Tai turime stalą, kuris yra išbetonuotas, iš pats sienos išeina. Tai jau visai fainai, aišku, jūs nekreipkite dėmesio iš tas kėdės, nes draugas man paskolino laikinai, kol mano kėdės atkeliaus, kurias užsakiau aš, bet stalas man labai patinka. Išbetonuotas, fainas, koks aukštesnis, tai irgi patogu prisėst. Tai čia gaminuos valgyti, aišku, irgi nekreipti čia dėmesio, dabar aš irgi gaminu greit. Kas čia per aparatas? Jo, tai aš nusipirkau, čia yra rice cookeris, tai čia verda ryžius. Tai aš galiu nesukt galvos, tai nusistatau, pavyzdžiui, savo 2-3 ryžių porcijas, pasisveriu, aš aišku, pagal save, įsimetu, uždarau, varau, pavyzdžiui, sportuoti, arba varau ten dirbti į kitą kambarį, tai jisai pats jos išverda, bet tobulai išverda, vos ne kaip, restoranas, nes pagal ryžius, laikas, temperatūra ir tada yra funkcija keep them warm, tai po laiko iš šiltus. Tai aš, pavyzdžiui, šiandien išvažiavau dabar sportuoti, užstačiau virt, nes grįžęs iškart valgysiu, tai 2 valandos praėjo, atsidariau, viskas paruošta, nereikia prižiūrėti puodo, šilti, tobulai išvirti, įsidėtų suvalgau labai patogu. Tai aišku, čia yra nauja kažkokia versija, mokėjau beveik 200 eurų, neatsimenu tai, bet galėsiu pasidalinti, jeigu kam įdomu, parašykite man Instagram, Instadukas, galėsiu atsiųsti linką. Tai turime rice cookerį, kur naudoju, tada aišku, nusipirkau nuo Blender Ninja blenderį, kuris viską malą daro, čia mano čempionų pancakes, kuriuos aš darau, nuotraukų įmetu, daug nuotraukų, žinau, kad jūs įsiprašote receptų, bet receptą tikrai aš nufilmuosiu, noriu gerą video su receptais padaryti, norėjau nufilmuoti receptus naujoje savo virtuvėje gražioj, nes vis tiek, savo paskutinius metus aš labai gyvenau tokiam taupimo režime, sakau, nes visi pinigai norėsi netaškyti, o dėti tiesiog į verslą, investuoti, į kripto biškelį, į akcijas, į save investicijos ir per šitos, kiek čia, 6 metai pagyventi su mama, su šeima, aišku, nors ir, tikriausiai, aš atviras su jumis, aš galėčiau neslėpti, nesakyti to, bet,
Taip yra. Taip yra ir aš žinau, kad tiesiog laiko klausimus buvo, aš dirbau, geriau tos pinigėlius atsididinėjau, kaip minėjau, ir pagaliau turime, ką turime, žinai. Tai jo, tai tada, kadangi aš daug gaminu, mano gyvenimas viskas sukasi aplink virtuvę, tai jau investavau, labai norėjau gerų peilių. Tai aš kaip Naruto fanas ir visų japonų ir nindzių ir samurajų. Tai pažiūrėkit, čia tas. Taip. Tada, pažiūrėkit. Nu, nerealiai, taip. Pjauna tai kosmosas. Bet žiauriai fain. Tai turime indaplovę, kurios aš niekada gyvenime nesu naudojęs. Tai, nu, pas mus namie nėra indaplovės. Tai dar kol kas dabar bliudelį turėjau suvalgyti rankoms ploviau, bet nežinau, sakymų kažkaip druską reikia nusipirkti, dar jeigu naudosi indaplovės įsidėti, ten reikia. Jei noris. Gerai, čia nesi vienišas vyras, kuris vienas, nieko moteris ateis sutvarkys man čia viską gerai. Orkaitė, keptuvė, boruošta blynams. Bliniukus kept. Tada, aš susidėjau neskuniaukai visokie dar. Ryžių košę ant Seinfelds. Nieko skučiu, nes aš dar labai tuščiai tada savo proteinai ant Seinfelds. Turime nauji skoniai. Moka, sakyčiau, moka mano mėgstamiausias kavos skonis. Nerealiai geras. Ir tada aš maišau vieną dieną vieną, kitą dieną kitą, tai turiu bananą, strawberry ice cream, bananiniai braškiniai ledai. Niekada nebuvau vaisių mėgėjų proteino, bet šitas kažkaip taip gavas, nes jis toksai gaivus, nesaldus, to sintetinio skonio nėra žodžių. Noriu čia reklamos plus šitą, bet tie, kas ragavo, tikrai galite komentaruose parašyti, kad esate patenkinti, taip. Gerai, judam toliau. Tai nusipirkau šitą, nes kaip matote, va šiandien turime gerą vedurį, tai man šiandien dabar kitais yra pozavimui gerai labai. Tai gali Ignas irgi gal ateit parodyt. Aišku, telekas, PlayStation'as. Va šiandien aš šitą pasistatysiu. Žiūrėkite. Esmė tame, kad čia yra su Bluetoothu. Su Bluetoothu, tai aš pasidedu, galiu, pavyzdžiui, tą mygtukas toks yra, knopkį burną įsidėti arba rankui laikyti, pozą paspausti ir jau nufotografuoti, ir čia telefoną įsistatau. Tai man čia, pavyzdžiui, gerai, galiu ateit, tarkim, atsistoju, tarkim, kojas ateitempiam, aišku, be maikės ir tai pozą. Bum. Visai forma gerėja. Tai kitą video jau darysime su Ignos salėje filmuosim. Ignas pafilmuos mane ir jau taip parodysim formą, vis tiek, kaip važiavų netai daug ir liko. Tai bus įdomu parodyti jums. Nesas tai. Žodžiu, formą atskleisime kitam video, ne šitas video. Tai gerai, laikinai kol kas, kol ant aparatūros neturiu pinigėlių, tai naudosime Marshall kolonėlę pasileisti muzikytės. Tada, gerai, labai tą norėjau padaryti. Tai yra čia mėgamasis, aišku, mėgamajam čia mano senas čiužinys yra padėtas. Tai jis yra per mažas, tai dabar kol kas neužsakoma pinigų naujo čiužinio. Tai už porą savaičių važiuosiu rinktis, tai irgi pasidalinsiu su jumis savo patirtim. Kokį čiužinį rinksiuos, kaip kas, vis tiek sportuojantiems vienas yra pats svarbiausias. Tai čia matot deginto medžio sieną. Taip kažką tokio, norėjau uolą daryti, bet dėl uolos, kadangi čia nes nėra didelis mėgamasis, ir jeigu uola būtų, tai vis tiek dar keli centimetrai atsikišę ir gaunasi dar sumažėtų erdvė. Tada mano miego kaukė, kad miegas būtų visiškai maksimalus. Tai aš kondicionierių nusistatau vėsesnę temperatūrą, nes tada miego kokybė gerėja prie vėsos temperatūros. Tuomet turi būti kambarys visiškai juodas, tamsus. Tai aš naudoju dar ant tokių užsidedu. Tuomet tada painvestavau į žaliuzes, kad būtų visiškai juoda, tamsu. Tai aš specialiai taip pasidariau, kad jos taip nusileidžia. Dabar reikia negali ateiti čia, parodysim. Aš labai noriu, visą tą laiką šitą labai norėjau padaryti. Va čia, ateik čia.
Gerai, tai labai lauk. Tai būtent per video tai padaryčiau. Aišku, žinok, per tokias šusrus duris, tai jeigu, taip pasislepia. Pocket doors. Nu, tai va, bet žiūrėk, žinais, pavyzdžiui, mergina ateina ir nori ten nustebinti. Ir aš toksai atsiguolisiu. Čia galėkime kokią seksualią muziką galim uždėti. Ir aš jai sakysiu, nu, po sunkiaus kojų treniruotės gali ateiti. Jo, tai yra apšvietimo žodžiai keičia irgi spalvas. Tai čia fainai, jeigu taip relaksas įsijungti kokią šviesią žalesnę, mėlyną arba tiesiog kokią spalvą, bet čia toks for fun padariau. O esmė tame yra normalus apšvietimas, aišku. Bet jo, bet fainai, kad matot, yra visiškai tamsu, to žalis užsidaro, tos duris užsidaro, žinais, yra juoda. Tai specialiai meistrui sakiau, kad padaryti visiškai tamsų juodą, kad vieno plyšio nebūtų, nes jeigu bent kažkiek šviesos gauna akys, nesvarbu, net jeigu užsimerkęs, jis vis tiek kūnas reaguoja, tai ir cirkadinis ritmas išsibalansuoja ir melatonino išsiskirimas susigadina naktį, dėl to jūsų miego kokybė kenčia. Dėl to oro temperatūra, tamsa, du pagrindiniai dalykai. Ir tada, aišku, iškart atsikėlęs, jeigu bent 10 minučių ant saulės būt, tai gauni 10 minučių saulės, tada melatoninas automatiškai už 16 minučių išsiskirinėja ir tada jau norėsit miego. Dėl to yra svarbu iškart atsikėlus kuo anksčiau gal bent saulės išeiti į lauką. Čia aišku, dar spintos nėra, tai dabar rūbai ant žemės guli. Tai sofa, kur irgi išsiskleidžia. Tai čia matot, pas mane pusė sienos juodai, kita išbetonuota lygiai tas pats iš to pačio betono, kaip yra stalas. Tai čia lova irgi išsiskleidžia, valgyti, įsijungti teliką, pageimint PlayStation, tai kas nori kokie NBA 2K pažais, susijungti, kaip tik naujus išeis dabar. Tai drąsiai. Šiaip jeigu turi kokią rekomendacijų, kokių pageimint žaidimų, tai irgi praneškit arba kartu susijungti. Nes dabar kiek važybų biškį mažiau 5 savaitės, tai pasinės 2 savaitės aš biškį krūvį darbų susimažinusi, nes jau būna toksai baterija low. Tai nelabai turėsiu jėgų darbui, tai biškį, kad ištemti tarp valgymų, tą alkio jausmą iškentėti, žaidimai labai padeda protą atjungti ir pažaisti laikas protą iki kito valgymo. Instagramą įkėlęs galite užduoti man klausimus, ir tie klausimai, kur anoniminiai, tai aš net nežinau klausimų, nieko nežinau, tai mes tiesiog man užduosite, tai bus greit galim pravaryti. Gal bus kokių įdomesnių. Taip, ar esi čiulpęs? Čiulpė? Ne, esu visiškai nepatinka moteris, 100% moteris. Aišku, aš manau, kad gal dauguma mūsų paauglystėj, ne paauglystėj, gal dar vaikystėj, kai tik sužinom, kad tokie dalykai egzistuoja, susimąstym, o jeigu, kaip žinot. Tai aš atsimenu, kaip gėjų porno vieną kartą gyvenimą pamačiau ir supratau, per informatikos pamoką, tai buvo jungti ir tai tenais. Tai man labai tai iš tikrųjų buvo nepatiko, tai aš supratau, kad tikrai neįmanoma. Kodėl po treniruotės su svoriais širdis daužosi, jaučiasi silpnumas, ima žiovulys? Po treniruotės tu turi būti pavargęs ir pas būna pulsas spaudimas sukilęs, jeigu intensyviai sportavai. Tai yra normalu, bet aš manau, tavo atveju, jeigu galą, pavyzdžiui, skauda, tai gali būti, kad tu blogai kvėpavai. Bet jeigu, tarkim, jauti šaltą prakaitą, galvos svaigulys, temsta akyse, tai cukraus lygis yra pakritęs. Tai čia jau su maistu reikėtų susidarauti, kad būtų energijos lygis tolygesnis, tai prieš sportą rekomenduočiau, kad, pavyzdžiui, būtų ne tik angliavandeniai su baltymu, bet įsidėti kokių dar iš tų sviesto, tai, pavyzdžiui, ryžių košė, nes nėra skaidulų, kaip avižuose, greit pasisavina ir įsimetu proteino, tai ryžių košė, angliavandeniai, proteinas, baltymas ir tada biškį uogų ir tada iš tų sviesto ir iš tų sviestas prailgins tą cukraus lygį tolygesnį ir tolygesnė bus energija per visą tą treniruotę, tai nebus cukraus šuolio žemyn, tai būna daugeliui tiesiog sveikti galva pradeda ir gali atsijungti. Ta hiperglisemija vadinasi, gali pasinumėti. Tai toks variantas yra, arba tiesiog dar per sportą siūlyčiau gerti angliavandenius, tai dekstinas būtų highly branched ir aminorūgštys, elektrolitai ir kreatinas. Tai arba atskirai galite susipirkti, arba galite susipirkti monoproduktą Insane Fuel iš insanefits.com parduotuvės, viskas viename yra, ten biškį angliavandenių yra, tai šaltis tą cukraus lygį tolygesnį. Kaip patartum sužavėti merginą?
Nu, kad tai per savo gyvenimą patirčių visko esu turėjęs, sakyčiau. Ir buvo daug ko. Labai daug ko, sakyčiau, per ilgai užsitęsiau tam gyvenimo etape, kai rimtų santykių neturėjau ir negalėjau rimtai išbūti santykiuose ir būdavo po kelias merginas, ko nesididžiuoju, nes mano vertybė yra santykiai, meilė ir tikiu, kad gyvenime tiesiog gyvenimo prasmė tikras yra turėti tą mylimą žmogus, kuo tu gali viskuo dalintis. Nes kas iš to, jeigu tu esi vienas, tai kurti savo šeimą, turėti mylimą žmogus, kuo gali patys patirti ir gyventi, o ne tiesiog lakstyti su vienu su kita ir tai veda į niekur. Bet aš tikiuosi, kad aš jau tai patyriau, supratau, kad tai yra tuštybė. Ir nesididžiavau tuo ir įskaudinau. Tai po visų savo, sakyčiau, patirties ir bendravimo su panelėm, supratau vieną didžiausių klaidų, ką daro vyrai, tai kai pamato gražią moterį ir prie jos prieina ir jie, vis tiek, tikslas yra kaip klube pamatai ir kažkur tą moterį labiausiai tiesiog galvoja, kaip tu jos nori ir kaip tu ją nori nusivesti į namus. Ir kai tu su ją taip elgies, jinai jaučia ir tai žino. Tai čia lygiai tas pats, jeigu tarkim tu būtum labai populiarus, žinomas ir prie tavęs eitų vis vyrai, tarkim, nusifotinti, pakalbinti, tai tas, kuris prie tavęs pribėga ir sako, wow, Lukai, labas, šiandien aš tavo didžiausias fanas, šiandien bla bla, tai tu vis tiek visai kitaip į tai žiūri, bet jeigu, tarkim, prieitų prie manęs vyras ir jisai pasakytų, tarkim, kažką labiau gilesnio, tarkim, sakytų, va, Lukai, mačiau, kad tu irgi domiesi Harley Davidson motociklais arba oldschooliniam mašinom, mano viena mėgstamiausių mašinų irgi yra šiam 9 metų Mustangas, mačiau, tau patinka Camaro šiam 9 SS, būtent V8, kabrioletas tas modelis ir iškart aš matau, jisai labiau tokio personalizuotai gilesnį man klausimą užduoda ir tada aš su tuo žmogum visai norėčiau palaikyti toliau pokalbį ir net su juo gal vėliau išėti pasidėti kažkur arba netgi pasportuoti. Tai yra visai kitoks ryšys, negu pribėga kažkoks, tarkim, sakau, labai užsihaipinęs ir nori nuotraukos ir vos ne kaip fanas. Tai jeigu, tarkim, suduokit graži moteris, kur įeina į klubą, jinai gauna per visą tą dieną tiek daug komplimentų, visi karto, kokia jinai yra graži, yra prie jos prieina, su tą mintim, kad jis jos nori, tai jinai turi jau iš karto jos galvoje, jos mintyse yra pasirinkimas. Tai jinai jau renkasi arba bus su tavim, arba ne. Pasirinkimas, taip? Tai greičiausiai pasakys ne, nes tokių N kaip tu prieina prie jos. Tai čia lygiai tas pats, pavyzdžiui, kokiam aukcione tu esi ir nori kažką nusipirkti automobilį ar kažkokį paveikslą. Ir visi vyrai, visi žmonės vis balsuoja, kelia sumas, taip. Tai psichologija yra vis tiek, supratau, kad su to bendravimu ir su to moterim turi būti visai kitoks mąstymas. Tavo mąstymas turi būti tai, kad mes visi turime minusų, mes visi esame žmonės ir tu turi prieiti labiau su tą mintim, kad tu nežinai, ar tu iš tikrųjų su ją nori būti. Tai jeigu tu vos jinai tau graži ir tau to užtenka ir tu prie jos prieini ir tu tiesiog nori jos, nes tau pagrindinis rodiklis buvo jos išvaizda, tai jau yra viskas minusas. Tu turi į ją žiūrėti taip, kad iš tikrųjų, kuom jinai tau gali patikti ir turi sužinoti ir tada rinktis, ar tu nori su ją būti. Tu turi pats savo kriterijus išsikelt ir žiūrėti tai, kad ar jinai tave sudomins ar ne, o ne tiesiog vieną išvaizdo kriterijaus ir to pilnai užtenka ir tu bet ką pasiruošęs padaryti visą vakarą paskui esi pirkti kokteilius. Ne. Tai tu kaip tik su ją sprendi ir galvoji, bendraudamas, užduodamas tam tikrus klausimus, ar jinai atitinka tavo standartus ar ne. Ir kai jinai matys, kad tu gilinės ir domiesi ją ir pats tu net nežinai, ar jinai tave domina, tai suprantate, esame du skirtingi kampai, kaip prieiti ir kaip kalbinti ir kokius klausimus užduoti. Tai čia yra didžiausia klaida ir netgi pas mane yra draugų, kurie, tarkim, yra finansiškai už mane 10-20 kartų daugiau visko turi, tarkim, multimilionieriai, sakykime. Verslus turi su jais jau ne kartą į miestą ir neišeina, nei vienos merginos nukabina. Tas pats privažiuoja su prabangia mašina, visko yra tam tikras, aišku, būrys žmonių, kuris susidomi juo, bet jisai nenori tokių merginų, kuriuoms rūpi tik tas pinigas. Norisi normalesnės merginos, su kuria, tarkim, galėtų užmesti santykį arba praleisti turiningai laiką, o ne tiesiog kalbėti apie nesąmonės, sakykime, tuščius dalykus. Tai tas normalesnės merginas reikia visai kitaip jas užkalbinti, nes jos gauna daug, sakau, to dėmesio. Dėl to ne piniguose esmė. Esmė tame, koks tu per žmogus esi ir svarbiausia būti savimi, o ne kažkokį savo tobulą versiją pristatyti.
Tai žinai, trumpai. Sekantis klausimas, ar turi savo širdies draugę? Taip, pagaliau džiugiuosi gyvenime po daug metų lakstymo, kaip kalbėjau ką tik, ir nesąmonių, pagaliau suradau savo tą žmogų. Niekada gyvenime nejaučiu to žmogaus, kad čia va ta gali būti vienintelė, ir pagaliau tai jaučiu ir džiaugiuosi. Ir tiesiog tikrai beprotiškai myliu stipriai tą žmogų ir pagaliau atrodo, kad žmogus mane supranta, nes mano gyvenimas visai kitoks ir crazy vis tiek insane mano tas gyvenimo būdas ir žmogų irgi reikia atitaikyti, kad sutaptų su mano vertybėmis, su mano irgi įsitikinimais, tai taip, pagaliau džiaugiuosi, kad galiu dalintis tą laimę įspūdžiais ir keliauti ir po varžybų važiuosime didelę kelionę mėnesį laiko patyrinėti pasaulio, tai dėl to labai džiaugiuosi. Kaip susiradai pirmosius klientus, kai tik pradėjai dirbti treneriu? Vedžiau nemokamas treniruotės, siūliau įvadinės treniruotės vesti, tiesiog ateiti nemokamai treniruotėjai, tada pasistengiu labai stipriai sutikti informacijos, sutikiu daugiau negu žmogus tikisi. Tai va čia buvo tiesiog klientų, aš kaip ir visi kiti neturėjau ir neatėjo pas mane, tai aš ėjau po salę, siūliau nemokamas treniruotės, rašiau žinutes, sveiki, gal norite ateiti, bet pagrindė tam sporto klube, kuriam buvau, prašiau registratūros merginų, kurios dirbo, kad kai ateina žmogus užsirašo abonementui, pasiūlo nemokamą treniruotę. Ir viskas tokiu būdu juodų darbų buvo, sakykime, iš 10 treniruočių pravestų, kokie ateidavo 2 klientai, tai būdavo 8 tiesiog nemokamai pravesta, bet tie žmonės vis tiek net jeigu neimdavo pas mane tų treniruočių, galbūt, dėl įvairių priežasčių galėjo būti, kai kurie didžioji dalis buvo, nes galbūt per brangų negalėjo suleisti, bet jie būdavo vis tiek patenkinti nuo tos įvadinės treniruotės, tai aš jų kontaktą gaunu, salėje sveikinos, visai ryšys kitoks, jis jau mane gali parekomenduoti savo draugam. Tai tada tie pirmieji klientai, kai atsirado, pats lengviausias dalykas yra susirasti kitą klientą, yra draugo rekomendacija. Word to mouth reklama, nes kai, tarkim, aš rekomenduoju kažkokį specialistą, tai tu pasitikį manim ir eisi pas jį. Tai visą laiką paprašydavau to kliento, galbūt, žinai, kas irgi norėtų pakeisti savo figūrą, kas norėtų ateiti sportuoti, pritaikčiau tau nuolaidą, suteikčiau nemokamą treniruotę už tai. Ir viskas, tada lengviausiai susirinkau, turėjau 3 klientus, ir 3 klientai rekomenduodavo 1-2 klientus, ir atsivesdavo dar 2-3 klientus, dar ir taip paviškai. Bet dėl juodo darbo, skaičiau pusmetį vos ne, buvo tikrai sunku ir tų pinigėlių nelabai buvo, neturėjau kas iš tikrųjų kas man duotų. Tai pats savom jėgom turėjau nuo nulio galvoti, ką daryti, nes pačios manęs netenkino gyvenimas, kurioje aš gyvenau. Turėjau svajonę, kultūrizmas, šis sportas yra labai brangus, papildai, mėsa, vos ne 1,5 kilo mėsos į dieną, kiaušiniai. Tai valgiau, pagrindinė mano maistas buvo kiaušiniai, nes pigiausia ir tūnos skardinės. Tikrai, aš žinau, tą pareiškį aš spėjau. Nes vištienos krūtinėlė vis tiek visai brangiai gaudos. Tai vištiena kartais tūnos skardinės, ryžių trapučiai, ryžiai, viskas pigiausia produktai amžiaus. Tai kai viskas esu praėjęs nuo nulio ir manęs tiesiog netenkino tas gyvenimus, kuriuo gyvenu ir mačiau, kaip kiti gali gyventi ir būdavo man atsimenu pikta, kodėl tas mano klasėje, arba ten draugas turi šeimą turtingą ir tiesiog duoda pinigėlių, perka mašiną ir duoda verslui, kur bandyti, kuris sudegina pastoviai ir daro. Bet aš žinau, kad mes nepasirinksime savo tėvų, nepasirinksime, kur mes gimėm, nepasirinksime, kas yra mūsų kontrolė ir mūsų kontrolė. Mūsų kontrolė yra darbas, kurį mes įdėsim. Pats tu renkiesi, jeigu nori kažkokį pokytį daryti, turi paimti ir padaryti tą pokytį, bet pokytis vyksta per sunkų darbą. Šilgi žmonės žiūri net nori sunkaus darbo įdėti, bet per tą sunkų darbą ir vyksta tas pokytis, tai per tas visus nesėkmes, viską, ką aš praėjau, esu šiandien tas, kas esu, vis tiek dirbau statybose ir sodė, susodindavau medelius ir visą kitą, užsienį variau į statybas, variau braškių skinti, tada, žodžiu, visą esu praėjęs daug juodų darbų, bet su ta kiekviena patirtim buvo įgauta dar daugiau žinių ir viską, tai po truputį įdėjau. Kiek valgyti ar nevalgyti, jei sportuoju vakare, po trefkės lieka 2 valandos iki miego, kovos menai? Jo, siūlyčiau vis tiek būtinai pavalgyti, bet tada iš karto po sporto valgyčiau, nes jeigu iš karto pavalgyti, bet kažką lengvo, kad neapsunkinti virškinimo, kad jeigu lengvo kažką suvalgysi, tai pavyzdžiui, netgi tą pačią ryžių košę su proteinu pasirinkčiau, nes susivirškins per valandą laiko. Arba tiesiog kiaušinį, omletą išsikepti su ryžiais kokiais. Kad greit pasisavintų, gautum nesangliavandenių po sporto, reikia atstatyti tą glikogeną, kad neprastum raumens ir tada duot baltymų, kad atsistatinėtų raumuo ir stiprėtum kitoj dienai galėtų vėl sportuoti. Tai būtinai po sporto, jeigu sportuoju vakare, pavalgyčiau, kad būtų angliavandenių ir baltymas. Tai kažką tokio lengvesnio, tai pavyzdžiui, kažką tokio riebesnio kaip steikas arba lašiša nelabai rinčiausi. Jeigu yra kiaušiniai kokie,
Ir angliavandenių irgi reikėtų aš tai daryčiau. Nes jeigu tu per visą dieną nesurinksi tinkamo kiekio medžiagų, baltymo, pagrindinis dalykas, nes mums reikia visiems ląstelėm, organų, plaukam, raumenim. Tai jeigu tu, tarkim, nesurinkai per visą, vis tiek svarbiausia yra per visą dieną, kad tu surinktum viską. Jeigu tu per visą dieną nesurinkai tų tinkamų statybinių medžiagų kūnui, tai hormoniniai veiklai sveiki riebalai augalinės kilmės, tada baltymai, viskas, tai pagalvok, tu eini sportuot ir tu, tarkim, statai namą nepastatysi be medžiagų, be lentų, be nieko. Mašina nevažiuos be kur, nors čia milijoną kartų girdėjai šitos pavyzdžius. Bet tai tiesa, jūs einate į salę ir jeigu tu neturėsi iš ko kūnas atstatys tą raumeninę ląstelę, tai nes sporto salėje tu sužaloji. Kai tu ilsies, kai tu mėginai atsistatinėji ir jis tampa stipresnė, bet jeigu nėra iš ko tą raumenį statyti, tu tiesiog švaistai laiką salėje, jeigu tu maisto nesurinkai per dieną, kiek tu reikia. Tiesiog eini veltui į salę ir turi regresų ir gali prasti raumenį. Tai maistas yra svarbiausia, plus tada prie to pačio savijautą nuo maisto. Energingumas, miegas, magnio trūkumas pas visus ir magnį visi turi vartoti, vitaminą D visi turi vartoti. Magnis padės ir su miegu, su galvos skausmais, su energijos lygiai, ir ateisit labiau atsikelsit labiau pailsės, magnis padeda pasisavinti ir kitiems mineralams, kad bisgliucinatą formą labiausiai rekomenduoju. Tai čia tokie elementarūs dalykai. Labai prašau, įkelk blynų receptą į highlightsus. Būčiau labai dėkinga, nes mano sužadėtinis tik apie juos ir kalba. Man niekaip nesigauna jie. Jo, insane blynai, aš jau kalbu apie juos nežinau kiek metų, aš vis jau... Juos valgau kiekvieną rytą jau kokius 12 metų. Daugiau net. Jeigu aš sportuoti nuo 14, atradau tą receptą ir bandžiau visai, kol man pavyko padaryti tobulą blyną, kokį porą metų. Buvo lėvių, spadegė, viską tada skynimų 16. Jeigu 10-12 metų, to blyną kiekvieną rytą valgau, nes kažkas yra nerealaus. Ir aš sakau, dabar noriu savo nuėjo virtuvę nufilmuoti, tai tikrai bus labai greit. Šiaip tai net aš nežinau to recepto, tikrai ir man įdomu. Labai geras, yra kelios variacijos kaip padaryti, nes pavyzdžiui, kai dietos su varžybom ruošiuos, tai yra vienai, bet aš vis produktus kelis pakeičiu ir gaunasi vos identiškas skonis, ir gaunasi 0 cukraus, angliavandenių vos 20 gramų, baltymo gaunasi vos 6-7 gramų. Kaip psichologiškai nepalūžti iki varžybų? Visų pirma, aš pats pasirinkau ruoštis varžybom, tai yra mano pasirinkimas, tai kad aš būčiau niaurus ir piktas vaikščiočiau dėl savo pasirinkimo ir aš pasirinkau badauti. Pasirinkau nevalgyti, būti deficite ir tai yra sunkus vis tiek darbas. Ir aš rimtai tai žiūriu į tai, nes tai yra mano svajonė, mano tikslas, dalyvauti rimtai. Tai tie, aš nesuprantu, kurie ruošiasi varžybom ir būna niaurus, pikti ir nepatenkinti, tai tu pats pasirinkai badauti. Yra žmonės, kurie iš tikrųjų pinigų neturi ant maisto ir badauja. Čia toksai požiūris ir tai pamąstyti dėl to. Tai kadangi aš pasirinkau, man patinka šis gyvenimo būdas, man patinka iššūkiai, man patinka disciplina ir man patinka laikytis, tai aš kaip dievinu šitą visą dalyką, man patinka ryte atsikelt ant tuščio skrandžio, išgerti savo to ritualinį papildą, gėrimą, ten kur citrina natūraliai išpūsta, obuolių acto, elektrolitai, glutaminas 10 gramų imunitetui skrandžiui, tada fiber, tas detoksas, insientis savo papildą skydų įsėdu ir išgeriu, tada ir dėl karantiną leidžiamą naudoju, glutaminą, glutationus irgi suvartoju. Ritualą pasidarau per tą laiką, įsijungiu gražios muzikytės, tada pasiruošiu maistą, išvažiuoju, kol maistas darosi šiltas paliktas į salę, pasidarau rutinį kardio, audio knygą įsijungiu, toks sunku, aišku, būna, noriu miego, noriu pagulėti, bet tas ir faina, kad tu išsijudini, pradedi dieną, tada varai tą kardio ir taip per tą nenori, bet tada taip įsivažiuoji, faina, šilta, audio knygą, patarimai, nauda, kažką, aišku, pagal temas įvairias, ar tai būtų psichologija, ar tai būtų marketingas, ar verslas. Ir tada tu baigi tą kardio ir tada varau į sauną, į pirtelę, pagaliu, ir rytas nuostabus, tada valgau pusryčius, tą blyną savo, man tai patinka, aš gerai jaučiuosi, energijos pilna, galva veikia ir tada daug produktyvesnis, esu, kai žinau tiksliai, kokia mano diena, valgymai, susiplanuoju, susidedu, man nepučia pilvo, aš gerai jaučiuosi, aišku, energijos trūkumas, tarkim, paskutinis 2-3 savaitės iki varžybų bus, tikrai sunku, tas riebalų procentas, kai yra ten 3%. Bet, man tai patinka ir aš žinau, kad turiu tai darbą padaryti, kad atlikti savo tikslą, savo svajonę ir jeigu už to nedarysiu, aš blogai jausiuos. Ir esmė tame, kad aš dabar susilaikysiu nuo viskiausių malonumų, tai tarkim įvairius burgeriai, pizza, sušiai arba tenais taip patys klubai. Klubai veiks šį savaitgalį, veiks kitą savaitgalį, veiks kitą mėnesį ir aš bet kada jūs galėsiu nueiti, niekur nedings. Bet jeigu aš žinau, kad aš galiu dabar truputėlį susilaikyti, išsimiegoti, ryte atsikelt, pasidaryti kardio, galėsiu savo dieną pradėti, kad nebūčiau išmuštas net miegu visą dieną, nes pagirioju tas prito tūso,
Bet aš pasidarau visą, ką reikia, kiekvieną dieną vis tai mane stumia, man patinka, mane motyvuoja, matyti, kaip aš progresuoju fiziškai, čia mais, verslas, viskas auga, problemas spręsti ir mane tas motyvuoja ir tada save apdovanoja išeiti tą miestą, tada, kai aš savo nusipelniau, kai tam tikrą matau pinigų sumą, tarkim, arba verslas matau tam tikrą augimą padarė, arba po varžybų laimiu pirmą vietą, kaip tą kortą ir tada pasimėgau. Gerai, einam parodysiu vietą, aš paskutinį valgymą dabar įsidedu. Ir užbaigsim to video, kaip tik Rice Cookeris. Tai čia mano bus 5. valgymas, tai po šio valgymo bus dar vienas. Tai... Turime vištieną, chicken ir vegetables. Nieko special. Ir turime sugauti savo svajonę. Šitą padariau per technologijų pamoką. Pats išgrįžau prieš mokyklą, kai buvau, nežinau. Pats išdrožiai? Jo. Čia viskas yra pasverti iš anksto pas mane, tai įvariuojam besverti. Tai čia 200 gramų jau po gaminimo vištienos, tai aš sviriu mėsą žuviai. Po gaminimo yra daug patogiau iškardėsim kiek pasiginimų visiems gavandeniai. Ryžiai, grikiai, bulvės, makaronai, kuriuos valgau, yra prieš gaminimą. Tai va, tas Rice Cookeris. O. Matot? Pabuoti, kad rodė. Tada... Čia, ne. Nepykit, indai neplaukė dar. Žodžiu. Čia gražiai viską susidėsime. Bet jo, fainai, žiūrėk, šilta, gera, susidėsiu tobulus ryžius. Tai susitiksime per kitą video, tai gal jau bus daugiau visų čia aptvarkyta pas mane ir ta gaming room studija gal irgi įrengta su šviesom, tai galėsiu pagaliau aukštos kokybės video daryti. Taip pat blyno video laukia, tai prašau, prenumeruokite, likite su draugais. Būtų faina, kad padėtumėte auginti YouTube kanalą, taip pat jūs daugiau norą parodysit komentuodami, laiką paspausdami. Tai man tikrai daug, kad tai aiškiai parodyt norą, aš irgi noriu tada daugiau daryti. Tai va taip. Įdomu, kaip toks tipo, toks video, ar patinka, kai ne sporto salėje esu atčionais, tai būtų smagu, kad pasidalinat savo nuomonę. Nu ką, gerai. Iki kito, iki greito. Apšvietimui. Lempos, žodžiu, mikrofonai. Nu, čia bus crazy, geras setupas, va sieną pagaliau jungiam. Šūrė mikrofas, tai Ignas sako, čia vienas šustriausių. Jau geriau nebėra. Tai reikės 2 jas nupirkom, kad būtų iš abiejų pusių apšvietimai. Aš čia sėdėsiu, čia fonas bus, tai kad būtų labai geras apšvietimas į mane ir tada aš kaip kalbėsiu, šalia bus skaidrės, moksliniai tyrimai, straipsniai, apžvalgos, tai labai nekantrauju pradėti visą tą tokį naują seriją. Medžiaga tam, kad dar ją sušvelnintų tą šviesą, tai reiškia, kad nebūtų aštrus šešėliai, kad tas... Nu įdomu, bet galės žmonės pamatyti sekančius video, kai filmuos palyginimui.